sėkmės istorija, nes atrodo, kaip čia taip jam išėjo. Ką studijavo Šiaulių universitete ir kokia reikšmė tų studijų jūsų karjeroje? Ką davė studijų? Studijavau mechanikos inžineriją, technologijos fakultete. Baigiau bakalaurą, po to magistrą. Studijos, aišku, davė labai daug. Tuo labiau, kad buvo prasidėjusi Erasmuso keitimosi programa, kur pusę metų studijavau Danijoje. Iš tos studijų labai daug pasimokiau, kaip vakaruose vyksta studijos, ir visai kitai pradėjau žiūrėti į studijas, ir pats universitetas, dėstytojai buvo tikrai aukšto lygio, ir tikrai pasisėmiau labai daug iš to, ką aš išmokau, ir atsinešiau į šitą įmonę, kurioje dabar dirbu. Įmonė iš tikrųjų išsiskirianti, nes baigdamas studijas, ir visi, manau, baigė studijas, galvoja, kad mechanika tai yra daugiau metalas, plasmasė arba medis. Tačiau šitoje įmonė yra visiškai kitaip, tai yra siūlai ir nelabai susiję su tekstilės pramonė. Tai yra visai atskira šaka, kur gaminamos virvės ir tinklai. Jie naudojami kaip žaliava gaminti gaminę žvejybai arba kelimo įrenginiams. Tai visiškai nauja sritis, kur reikia išmokti dirbant šioje įmonėje. Nes tokių kaip studijų, kiek žinau, visam pasauliu yra labai nedaug, kur galėtum studijuoti virvių gamybą arba tinklų gamybą. Kokių kompetencijų ir gebėjimų turi turėti žmogus, kuris norėtų pretenduoti dirbti šitoje įmonėje? Turėtų turėti techninį išsilavinimą ir norą tobulėti. Visada norėtų sužinoti kažką naujo. Ir vystyti kažką naujo ir pats pasiūlyti kažką naujo. Tai čia yra tokia sritis, kur galima parodyti save ir pasiūlyti kažką naujo ne vien Lietuvai, bet ir pasaulį. O būtent Hampedian įmonėje dirbančių Šiaulių universiteto absolventų yra? Ir jeigu taip, kokiose pozicijose? Taip, pas mus absolventų tikrai yra daug. Aš vienas iš jų, taip pat yra technikos skyriaus specialistai, kurie užsiima naujų gaminių projektavimu, įdiegimu į gamybą, gamybos vadovai, tai bent 5 technikos skyriuje dirba, kurie baigia Šiaulių universiteto technologijos fakultetą. Šiaulių universitete. Šiaulių universitete studijavau mechanikos inžineriją 4 metus, kol įgijau bakalauro laipsnį. O paskui tęsėme studijas, toliau dar 2 metam pabaigti magistratūrą toj pačioje srityje, mechanikos inžineriją. Tikslingai rinkotės ir savo darbo vietą, gal galite pasakyti, kokias pareigas užimate čia? Šiuo metu dirbu projektų vadovu. Iš tikrųjų, jau dabar šiemet yra 7 metai. Šešis metus dirbau vien projektų vadovo, dabar dirbu projektų vadovo ir produkto vystymo vadovo. Kokia jūsų darbo specifika? Mano darbo specifika yra dirbti su realizuoti naujas idėjas ir tai įgyvendinti, paversti projektu. Ir pas mus projektai yra 2 rūšių. Yra vieni išdirbti naują produktą. Ir antra rūšis yra pagaminti, suprojektuoti įrengimą, su kuriuo mes galėsime tą idėją įgyvendinti. Kokius projektus darome šiai dienai? Šiuo momentu dirbu su dideliu projektu, tai yra tinklų impregnavimo džiovinimo pečius. Jį pats projektavau ir būtent pagal mūsų poreikius, kad galėtume produktyvumą padidinti net iki 300%. Šitas projektas yra dabar eigoje jau surinkimo darbuose, projektavimo darbai jau yra baigti ir laukiam rezultatų. Manau, už kokių 3 mėnesių jau galėsime matyti pirmos rezultatus, tada įsivesim technologijas ir taip toliau.
Na ir turbūt paskutinis klausimas. Kuo Hampedian įmonė išskirtinė Lietuvoje, o galbūt ir visame pasaulyje? Hampedian įmonė, kaip man, inžinieriui, kur patinka naujovės, technologijos, šito įmonėje man tinka dėl to, kad aš galiu dirbti su naujais produktais, su kūrimu. Ir šita įmonė yra, kaip žinote, užsienio kapitalo. Ir mes turime būti konkurencingi pasaulyje ir norime, nenorime, mes turime techniškai bent vienu žingsniu eiti lygiai su mūsų kitais konkurentais ir kitomis įmonėmis. Kurios iškelia iššūkius studijom,